Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Gerą vakarą, gerą dieną, ar kada jūs bežiūrėtumėt, gerbėmi patronai, temas matote. Šiandien Audrius truputį labiau ataugų plaukai, pasi, jeigu atsimėt, prie savaitę buvo labiau plikas. Bet žinok, net jeigu žiemos nėra, vis tiek su plika galva yra blogiau negu, negu su plaukuota. Jis gali įkasti kokią nors senę einantį. Proplaukius tai neprakastų. No. Plechavičių 130 metų. Taip, iš tikrųjų, čia labai gėda už valstybę, kad mes iš tikrųjų nesugalvojom niekaip pažymėti tokio iškilaus vyro nu, pakankamai polių metinių. Ir, nes matai, kaip prieš keletą metų čia buvo toksai Nikžentaičio istorikų sukilimas prieš Plechavičių, nes jisai eit labai blogas buvo, karinį perversmą. Mažiausiai kontroversiškas, nes jis padarė karinį perversmą. Taip, bet tai čia vėlgi, jisai atliko techninį veiksmą. Pati perversmą organizavo, kaip be būtų įdomu, netgi ne tautininkai, nors Smetona iš to daugiausiai laimėjo, bet krikščionius demokratai. O kodėl dalyvavo Plechavičius, jį galima suprasti, nes... Kiek laiko iki perversmo, jam Seime, dar, taip, nu, tam, dar demokratiniam lietuviškam Seime, socialdemokratai buvo surengę teismą, arba interpeliacijos procedūrą, kaip mes dabar pasakytume. Mhm. Dėl to, kad jisai matote labai žiauriai malšino bolševikus Žemaitijoje. Mhm. Na ir jisai ten atėjo, kadangi jisai nebuvo daug šnekantis, tai pasakė paprastai, va čia daug tą citatą, gerbiamas teisme. Gerbiamas teisme. Jei tuo metu ten nebūtų buvę manęs ar kito panašaus asmens, tamsos šiandien čia nesėdėtumėte. Ir žinai, aš pagalvojau, kad turbūt pas geriausias įamžinimas Plechavičiaus istorijos būtų, va šitą frazę tik tai teismo pakeisti Seimą, kadangi jisai Seime šnekėjo, mhm. iškalti virš Seimo posėdžių salės durų, ir šalia pastatyti Plechavičiaus biustą. Kad kiekvienas Seimo narys įeinantis žinotų, jog už tai, kad jisai turi teisę laisvai reikšti savo mintis ir posėdžiauti laisvos Lietuvos demokratinėme Seime, jis yra dėkingas generolui Plechavičiui ir tokiem kaip jis, kurie be gairė šio naikino bolševikus ir kitus tautos priešus. Ne, bet 26 metais Plechavičius prisidirbo su tuo. Ne, kažką prisidirbo. Nepamirš, kad tuo metu iš tikrųjų vadinamasis bolševikinis gaivalas buvo galvo pakėlęs daug aukščiau negu reikia. Buvo, bet ar buvo jis tiek daug pakėlęs tą galvą, kad reikėjo... Ne, čia visai neseniai buvo nemenkas tekstas apie taip. Aš dabar bijau smiluoti, berods Simono Jezavitos, bet nedrįstu garantuoti. Mhm. Kad iš tikrųjų tas gaivlas buvo labai stipriai sukilęs. Ir tiesiog paskui vat, visi tie Smetonos kaltintojai, kad jisai matote buvo autoritaras ir panašiai, labai stengiasi nutrinti atminimą apie tai, kas dėjosi po šito vadinamojo... Nu, valstiečių liaudininkų ir socialdemokratų dominuojamo Seimo, kuris ir buvo išvaikytas. Mhm. Tokių dalykų nereikia pamiršti. Aš labai sunkus... Ir man net kitas dalykas įdomus pasinarė. Pasakojame, kad būkti, kai Plechavičius jau traukės iš Lietuvos 44 metais, jisai nurodė vietos valstiečiams, jokiais būdais nedrįsti iškirsti jo sodo, sako, grįšiu, kad turėčiau anko bolševikus kartą. Hmm. Tai tiesiog labai įdomu nuvažiuoti, pažiūrėti, išliko ar ne.